Sveiki, mėlyjeji. Šiandien sveikiname su jumis iš Lietuvos regbio federacijos studijos ir kalbiname žmogų, kurį pažįsta visi regbį prijaučiantys žmonės. Kalbiname trenerį Sigitą Kukulskį, kuris treneriu dirba nuo 1992 metų. Šiuo metu treniruoja Vairo klubo regbio akademijos ir sporto gimnazijos jaunuosius regbininkus. Ilgametis Lietuvos regbio 7 rinktinės treneris. Su Lietuvos regbio 7 rinktinė 5 kartus žaidė Europos čempionatų finaluose. 2002 metais Vokietijoje su Lietuvos regbio 7 rinktinė Europos čempionate iškovojo 5 vietą. Su Vairo vyrų R15 komanda 20 kartų tapo Lietuvos čempionais, 15 kartų taurės laimėtojais. Regbi 7 Lietuvos čempiono titulą iškovojo 9 kartus. Daugkartinis jaunimo, jaunių, jaunučių, vaikų pirmenybių nugalėtojas ir prizininkas. 2020 metais tapo 2 amžiaus grupių Lietuvos čempionu, Lietuvos jaunučių B pirmenybių nugalėtojas ir su Šiaulių Citma Kalvis Jupoja komanda Lietuvos vyrų pirmos grupės čempionato laimėtojas. Taigi sveiki, treneri. Labą dieną. Ir iš karto prie klausimo, treneri, čempionų treneri, kaip prasideda jūsų rytas? Nėra taip paprasta, kadangi turiu daug žmonių, daug auklėtinių, apie 100, tai šitam 100 žmonių ir reikia suorganizuoti tą veiklą. Tas rytas ir prasideda toks nuo minčių, nuo darbinių minčių, ką padaryti, kad galėčiau suteikti galimybės treniruotis, sportuoti tam tikram skaičiui žmonių, išvežti juos į varžybas ir dar plius pasiekti teigiamą rezultatą. Tai nėra lengva. Taip, o pasakykit, vat, visada nuo ryto iki vakaro, iki praktikos galva tik tai apie regbį. O atsiranda tarp regbio laiko ir poilsio ir kaip jūs jį praleidžiat? Na, aišku, ypač dabar tuo metu, kada tas vadinamas karantinas, atsiranda daugiau laisvo laiko, šiaip kada pilnumoje 100% vyksta natūraliai eiga, tada mažiau to laiko yra laisvo, tai tame laike dabartinėme esu taip užsibrėžęs tikslą, ne tikslą, bet norą turiu tokį ir stengiuosi jį gyventi, taip perskaitinti bent jau po 20 puslapių knygos kiekvieną dieną, tai laisvalaikiu. Daugiau to laisvalaikio ir gal daug ir nėra. Tai reikia pasižiūrėti kažkokią tai medžiagą, tai reikia kažkokią tai video medžiagą peržiūrėti, paplanuoti, pasiorganizuoti ateinančiam laikui. Tai to laiko daug laisvo ir nebūna, kad neturėčiau ką veikti. Pavyzdžiui, kokią knygą paskutinę dabar perskaitėt? Dabar skaičiau knygą Žali. Tai apie pokario mūsų gyvenimą. Prieš tai skaičiau knygą Rimanto Kmitos naują knygą Remyga. Dar prieš tai skaičiau tokią gana įdomią istorinę pasaulio istoriją knygą. Tai jau šiemet jau perskaitęs esu 4 knygas. Šiuo metu skaitau knygą apie ungurius ir žmonės. Tai iš tikrųjų autoritetas visai augančiai kartai, kad skaitytų knygas. O pasakykit, jūs iš tikrųjų visada trykštat pozityvumu. Iš kur semėtės tos energijos? Kada esu tarp žmonių, aš stengiuosi tą pozityvumą išlaikyti, kada su vienas visko būna ir tų minčių visokių įvairiausių, bet aš negaliu rodyti žmonėms neigiamų minčių, nes tas mintis neigiamas užkrečia ir kitus žmonės. Dar noriu paklausti, ar jūs turite autoritetų ir gal kurios dar iki šiol sekate? Na, iš sportinės pusės autoritetų, ko gero, neturiu ir greičiausiai jau ir jų neturėsiu. Bet iš tos gyvenimiškos pusės, gal ne autoritetų, bet žmonės, kurie darė man kaip žmogui įtaką ar formavo mane, tai gerbtinų žmonių tikrai daug tokių galėčiau paminėti. Pradedant nuo, jeigu atsimenu pavardės,
savo kūno kultūros mokytojų, tai vadinasi kažkokia tai įtaka jos darė, tai buvo prieš 50 metų. Aišku, treneriai tie, kurie, iš kurių mokinaus, tai visi treneriai šiauliečiai, tiek Paškevičius, tiek Zinkus, tiek Žilevičius, tiek Kaunietis šviesios atminties, Brasas formavo mane kaip sportininkai ir galbūt kaip ateities trenerį, tai jiem didžiulio pagarba. Bet tai čia tokie net autoritetai, kuriuos siekiu, bet žmonės, kuriuos gerbiu, gerbiu ir gerbsiu visą gyvenimą. Kuo skiriasi vaikų jaunimo ir suaugusių treniruočių specifika? Specifika treniruočių pirmoje lėtai skiriasi bendravimu. O, aišku, bendrauti su vaikais yra vienai bendrauju su vyresniais ir suaugusiais kitaip, priklausomai nuo jų poreikių ir nuo savo norų ir pagėdavimų, ką tu nori iš jų padaryti. Jeigu aš noriu vaiką kažką tai iš jo užauginti ar padaryti, aš pirmiausia turiu būti jam draugas ir daryti taip, kad jis norėtų, vis ir norėtų pas mane ateiti. O kada jis pas mane bus, aš jau iš jo galėsiu lipdyti tą, ką aš mokėsiu, ką aš norėsiu, galbūt. O su suaugusiem, tai dirbant su suaugusiais, tai aišku, reikia turėti labai daug žinių. Kad pasiekti rezultatą, reikia labai daug žinių turėti. O kad daug žinių turėti, reikia daug mokytis, daug dirbti savišvietoj dabar, taip sakykime, savišviestis. O pasakykit, man tikrai labai įdomu. Ar labai pasikeitus yra karta, jaunimas, vat, pavyzdžiui, prieš 20 metų ir dabar požiūris į sportą, į regbį, ar sunkiau sudominti dabar jaunimą? Žinokit, pasakysiu taip, gal mažiau dabar yra tokių žmonių. Paprasčiausiai mažesnė grupė žmonių, tų, kurie tą norėtų padaryti, sportuoti, siekti rezultatų. Mažesnis procentas. Anksčiau buvo daug tokių žmonių, galėjai didesnį atranką pasidaryti, geresnį atranką ir su jais dirbti. Dabar nėra norinčių, gal ir yra, bet ne visi turi tam to, ką reikia turėti. Tie, kurie galbūt tą turi, ką reikėtų turėti sportininkui, jisai laiko neturi, noro neturi, kompiuterį turi, automobilis rūpi, pinigai rūpi ir taip toliau. Motyvacija kitokia, negu kad buvo anksčiau. Anksčiau daugiau žmonių galima buvo pamatyti mokyklo aikštelėse, stadionuose, krepšinio aikštelėse. Tiesiog laukia žaidžiant žiemą su ledo ritulio lazdom. Dabar tokių vaikų, dabar tokių žmonių yra mažesnis kiekis. Tai. Aišku, čia visos technologijos, visas gyvenimas žengia į priekį. Gal sporto kažkada ir po 100 metų ir visai nebebus. Kas čia žino? Na, tikėkime, kad bus dar tikrai dar 100 ir ne 100 ir 1000 metų. Tikėsimės. Ir dar tikėkimės, bet ir tikėkimės, kad ta karta bus tikrai labai užtikrinta, kai turi tokius trenerius kaip jūs, čempionus trenerius, čempionų augintojus ir pasakyti, kaip jums pavyksta išugdyti tą čempionišką charakterį? Pirmoji turbūt, kad reikia pačiam savo norėti, turėti norą būti čempionu. O tada, kada yra noras, tu tą norą nori gyvendinti, tada turi tą kryptim ir dirbti. Aišku, atsiranda prieštaravimų tokių minčių, prieštaraujančių, kodėl tu turi, koks tikslas, kam visa tai. Ir tas noras šiek tiek galbūt kitą kartą ir nublėsta, bet, sakyčiau, dar atsiranda galbūt tokie trečias dalyvius ambicijos, kurios, aišku, yra norų pusėj. Ir viskas tas formuojas galvoj. Formuoja galvoj ir tada jau stengias ir tos auklėtinius savo tą dvasę, jiems perduoti jų galvelės. Reikia būti ir pačiam jų pavyzdžių.
reikia žinių daug turėti ir plus labai svarbu yra psichologija. Kokia jūsų pati įsimintiniausia pergalė? Tai tas pergalės, aš nežinau, jeigu skaičiais sudėliuoti, tai tu čia skaičių gal žmonės ir nelabai patikėtų. Bet va tai ką, ką to laikmečiu, nuo kada aš pradėjau dirbti treneriu, jeigu iš trenerio pusės žiūrint iki šių dienų, va kiek dirbau 24 metus saugusiu treneriu, tai aš jau nekartu sakęs, kad va, pagrindinis tas mano, tarkim, ta pergalė buvo, kad man pavyko va, visą tą reikalą išsaugoti iki šių dienų ir perduoti jaunimui. Tai tų dienų buvo tokių sunkių, kad atrodo nieko nebesinori ir kam čia dirbi ir dėl ko čia dirbi. Nes tie laikmečiai buvo ir perinami, ir blokados, ir perinami visi tie iš socializmo į kapitalizmą, ir paskui šitie visi krizės ekonominės, tai ir stygius lėšų, ir sporto salių, stygius stadionų, stygius ir pagaliau tų žmonių motivacijos, nes nebuvo darbų, nebuvo ką jam pasiūlyti, ir visokiausių tų dalykų yra buvo. Tai vat, aš tai sakau, kad ta pergalė yra kaip apskritai, kaip Šiaulių regbio pergalė, tai kad mes čia dar iki šiol sėdim vat, ir galim bendrauti vat, ir džiaugtis regbio rezultatais Lietuvoje ir ne tik Šiauliuose. Ir iš tikrųjų 2021 yra 60-mečio metai, 60 metų regbis Lietuvoje. Gal kažką palinkėtumėt, kad būtent Lietuvos regbiui? Aš manau, kad viskas eina į gerąją pusę. Viskas eina link to, kad Lietuvos regbis vis statytųsi po mažo aukštą namo, taip sakykim, ir pasiektų kažkada tą rezultatą, kokį yra pasiekę dabar geriausios Europos valstybės. Tai niekas nesiranda labai greitai. Tai vat ką dabar dirba Lietuvos regbio federacija, apskritai treneriai Lietuvos ir bendruomenė, manau, rezultatai tik tai gerės. Ir mes džiaugsimės tais rezultatais 60 metų. Na, 60 metų, tai kada čia nėra tiek daug tų metų. Vat jau ir pačiuose aukščiausiose lygiuose regbininkai mūsų žaidžia ir pačiuose prestižiškiausiuose, stipriausiuose pasaulio valstybėse, tai manau, kad dirbant nuosekliai, suglaudus visiems pečius, eisim tik tai priekį ir rezultatai dar po 60 metų bus dar geresni. Tikrai tikėkime. O treneri, dabar taip pat paskutinį klausimą ir truputėlį norėčiau linksmesnės gaidos. O kodėl paskutinį? Galim ir dar. Aš atėjau čia. Gerai, tai tada linksmos gaidos. Gal galite papasakoti kokį nors patį linksmiausią nutikimą, ar vieną iš linksmų nutikimų, nes tikiu labai daug per jūsų trenerio karjerą yra buvę. Na, galėčiau papasakoti nutikimų daug, ypač iš kelionių į Rusijas, bet čia ne viešam eteriui. Tai, bet turbūt yra visokiausių, aišku, kiekvienais metais vis kažko atsitinka, ypač su vaikais. Aš dabar, vat, kaip pasakėt, atsiminiau vieną tokį dalyką, mes čia žaidėm Tarybų Sąjungos tais laikais buvo perinamasias rungtynės į varžybos, tai yra turnyras Šiauliuose, atrodo. Toks buvo dalykas, kada mes turėjom savo gydytoją komandą ir gydytoja visą laiką turėdavo pasidėjusi lagaminėlį, tą vadinamą tokį diplomatą, jeigu atsimena, tai atsiverti, o ten vaistai sudėti, buteliukai, švirkštai, nešvirkštų tada būdavo labai su tais visais dopingais buvo labai paprasčiau, nes nieks tai kontroliavo. Tai būdavo pridėta eleuterokokas, toksai buvo dabar draudžiamas preparatas, anksčiau jisai vaistinėse buvo pardavinėjamas ir
Mes prieš varžybas kartas nuo karto jau ten reikėdavo išgerti tam tikrą labai nedaug, kad taip tarkim kaip energetinis gėrimas, dabar Red Bullis ar dar kažkas tai kur vartoja. Tai vienas žaidėjas atbėgo pavėlavęs į varžybas, šie apsipersirengė gydytojo kurtas trečiamo Danielis ir gydytojo sako, va ten yra padėtas, tai sako, ir sako, pasidaryk, ko tau ten reikia. A jisai čiupo tą lagaminiuką, atsidarė buteliuką, išgėrė tą buteliuką ir sustingo. Ir išgėrė jis ne tą buteliuką. Buteliuką jis išgėrė, BF klijai tokie buvo. Gal ir dabar vaistinės yra tų BF klijai, kažkokie mediciniai klijai. Ir jisai, kada išbėgo į aikštelę, jam po kokius minutės, aš nežinau, jam viskas pradėjo ten klijuotis. Tai va toks tai, aišku, jisai neišbuvo aikštė, jisai gavo eiti, išeiti, nežinau, ką toliau darė, plovė jam gerklę, ar jisai kažką tau pats darė, nežinau, bet jisai nebaigė rungtynių. Tai visokių tokių dalykų čia galima prašyti turbūt 10 knygų apie tą laikmetį, kada pradėjom žaisti ir iki šiol. Kiekviena komanda, kiekviena karta, kiekviena vaikų amžius turi savų jokų, savų pasakų, savų tikrų nuotykių ir šių pripasakoti galima jų daug. Galėsim vakarus rengti pasakojimą, įdomių istorijų. Aš prašiau Rimanto Kmitas, tu sakau, parašyk apie tą visą veiklą, sakau, ne tokio grožinio, pusiau realistišką knygą. Jisai mąstė, sako, sako, čia nežinau, kai čia gausis. Tai nežinau, jisai kažką prižadėjo rašyti, bet kaip jisai ten organizuosis, kas jo galvoja, man sunku pasakyti. Tai 50 metų, mes už 2 metų irgi mūsų klubas švęs 50 metų jubiliejų jau. 50 metų, tai va. Tai jisai prižadėjo, Rimantai, kur tu, prižadėjo mums parašyti 50-mečių knygą. Kaip jūs dabar pasiruošęs ar nepasiruošę dar naujam sezonui? Praeitais metais tapote čempionais, o kaip ruošėtas šiam sezonui? Su amžiaus grupė. Aš toksai žmogus, aš treniruoju daug amžiaus grupių, kaip sakiau, aš turiu 100 auklėtinių ir jų yra 5 grupės, plus dar gimnazijos grupė. Tai vat, žiūrint kokioje amžiaus grupėje, mano bus norai ir tikslai paforsuoti tą grupę. Dabar, kada čia mes nesimatėm daug laiko su vaikais, aš nežinau, kiek jų čia bus apibirėję, kiek jų čia tu norą turės. Pasakysiu taip, kokios grupės kelias labiausiai degs, tuos ir stengsios. Kurio kelias mažiau degs, nu tai per prievartą žmogaus nepriversi. Jeigu turi tikslą, tai turi ieškai ir galimybių. Ačiū, svarbių tikslų, didžių siekių. Visada išlikite toks, koks esate. Užkrėskite visus tą energiją, meilę regbiui ir plėskime tą didelę Lietuvos regbio šeimą. Ačiū, ačiū, kad mane pasikvietė. Visiems regbio visai bendruomeniai linkėjimai. Linkėjimai 60-mečio proga. Kaip sakė mūsų gerbiamas labai eksprezidentas Aleksandras, būkime faini. Ačiū.